Ушли от аварии! Шнёгли, курту, кураж, кашпас, шнёгли, курту, о, штык, курту, а, чудя, эйк, туса, фу, бля, шнёг, кишгазный, what the fuck, эйк, туп, цунамис, цунамис, what the fuck, ir iš ten ar ne, ar čia atrodo ir cunamis, ir iš ten cunamis, эйк, туса, эйк, туса, эйк, туса, эйк, туса, я, вала, я, what the fuck, я турел мирт, мяс, я турел мирт, ar ne, ką? Tau irgi cunamis nertėjo kažkas. Čia trolololo? Kažkas trolina mus? Kas per velnis? What the fuck? Augiai? Okay. Jeigu čia mes nemirsim, čia, man patinka. Štai siloj gal koks laikas sustojas, ar kas per velnis čia geras, pasidavės? Būtų fainai, žinok, tipo, oazė, žinai, be vis pirma, tai kokį velnį mes čia veikim? Kodėl aš vandenį buvau? Kodėl aš atsiradau savo? Kodėl tu vandenį? Kur mūsų Porsche? Kur Porsche'as? 9.11 vakar mokėjau gi kelis milijonus. Ir šiandien 9.11 nebėra. Ir šiandien nėra. Palauk, čia tas, what the fuck, ok. Taigi žemynės pasakos, kas ką draudimas, seni. nu, rimtai, nu. O tu palauk, knyga, batukai, aš sudėsiu wow. Batukus įgalimą. Tik ką tik čia tu pasidabėjau. Ok, knyga. Aš šioje saloje, jūsų mylimiausias čigonas Radžis. Ok. Rimtai. Ok. Rimtai. Radžis nupizino mūsų arklį. Porsche, turiu omeny. Wow. Jis kentės, jis prašys at pasigailėjimo, mes nieko jam neduosim, mes žinok, jis mirs. Neapykanta man dabar kyla visiškai, žinok, verksim visi mes. Visi verksim. We are going to find him. Jo, ir we are going to kill him. And yes. We are going to kill him like that. Oh, you naughty boy. Oh, no, oh, I'm naughty very very. Aš daug dar. Žinai, Arnai, čia kažkodėl čestas pilnas redstone ar kaulų. Čia yra, kas čia yra, reikia pačiupinėt, pavostyt. O, fu, kraujas, o, tu kurmi? Palauk, kaulai, kraujas, Porsche. Aš, ne mūsiškis, man. Ne? Ai, mūsų mėlyno kraujo, ne? Mūsiškis Porsche, jisai... Mūsų mėlyno kraujo. Jisai tepalo. Ai, tai ink sekai. Supratau, gerai. Tai, žodžiu, ką mes turim padaryti? Mes turim rasti Radžį tikriausiai, ne? Ne, mes turim arklį rasti. Radžį rasim ten jį, bet svarbu arklį rasti. Gal bet spėjo, bet pagalvok, jeigu rasim... kaip šūdo gabalą. Nu, rasim jį, tai rasim ir arklį tikriausiai, ne? Aš naudingas, aš padedu. Gerai. Pažiūrė, lem, aš tai nesu... Grinai taip, kaip survivalas kažkoks tai jaučias, nesuprantu. Mums reikia rasti Radžį. Nu. Radžį ne kažkokį tai survivalą ten pradėjo. A, jėzus, o, maistas. Gal saplingų gavai klausyti? Ne, bet gavau maistą. Jis vizuoja, 7 iš vieno. Ko 7? 7 milijonai iš vieno. O ką čia, kas čia buvo šitą vietą? Milijonas. O ne? Jo, žiūrėk, palapavom 4 sydus, paliekam 3 milijonus. O, šitas saplingas? Jei, mes laimėsim. Pergalė mūsų. Jeigu čia įmanoma laimėti, tai mes laimėsim. Šitą nekirs dar, man atrodo, palikiai. Ai, jis šiaip fainai atrodo, iš tikrųjų jis toks. Bet jeigu atvirai mes galim pasinaudoti šito svetim šalio ar svetimą kažkokį tai daiktą kaulais ir galim priauginti medžių dabar žiūrėti. Per arti. Šitas gi... Melių moliūgas. Moliūgas. Labai gerai. Einam, išsikirsim moliūgą. Iš moliūgo, ką mes galėsim daryti, mes galėsim padaryti savo moliūgo sėklų. A ne? Arba... Fainai. I'm going to put it on my head. Čia kaip koks indienas. O čia į halį. Lietau šokis. Pa, kaip ten tu turkiškai sakai? Šelėmėlė. Gerai, žodžiu, gerai. Biškiai lagas. O, radau čitą. Galva gliučina. A, ne, viskas normaliai. Žinok, žiūrėk, pas mane, žiūrėk, radau čitą, žiūrėk. Būni su galva, ne, ir paimi F1 ir, tipo, gali laimėt. Pergalė. Gali laimėt? Taip, pažiūrėk, nori pamatyti? Ai, žinau. Bet aš parodysiu čia, kaip čia gaunas, ane? Čigonizmas. Oi, pamėgus kaip.
Mes kaip villageriai. Ne, jie kitaip villageriai. Villageriai sako, ne. Ne. Kas čia? O čia, Triestas. Triestas. Wow. Triestas. Dar viena knyga. Aš paskaityt galiu ją? Gali. Aš urvuose, jūsų mylimiausias radži. Kur jisai? Urvuose. Urvuose? Kasimės žemyn. Grybai, liuks normaliai, okei, mum reikia jau rimtai imti dėl to, nes jeigu, žinai, jeigu jis mūsų tą Porsche laiko įkaito, ne, o jeigu Porsche, jam reikia visien kuro, ne? Nu reikia. Nu, o jeigu jis neįperka, jis gražis. Ai, ir jeigu negaus kuro? Jis numirs. O ne. Mum reikia skubėt. Prarasim tas pasagas, seni. Žieminės pas ir draudimas, kasko draudimas, eik tu. Žinai, kiek aš už tas draudimą mokėjau? Daug. Da, figa. Daug pinigą, taip? Daug pinigą. Žiauriai, daug. Viskas, mirsim. Gerai, daba taip, daba taip. Arnai. Turim tokią dielą. Ai, vakar saulė. Bum! Tun, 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 tun. Čia kaip diskonas buvo, mano žiūrovom. Gerai. Tai aš dabar žinau, ką galim padaryti. Mes galim dar padaryti tokį prikolą. Mes galim tai padaryti kartu. Okay. Žodžiu, mums reikia dabar padaryti pagrindinius įrankius, ane? Taip. Žinoma, maisto mums reikia farmą padaryti. Gali padaryti hau. Paklausyk, mes šitą gi... Kekšį padaryti. Namuką pasistatysim čia kažkokį, tai ne? Yes. Vis tiek, negi čia... Ne, tai taip, tai kur mes gyvensim? Grienus, va, dangus, žemė ir nėra... Tarp dangus ir žemės nieko, kas gintų nuo lietaus, supranti, kas yra. O, žemė, dangus. Saulė. Turėsim, man atrodo, žemė. Dangus. Žemė. Žemė. Avis. Gėlė. Avis? Avių yra? Kita gėlė. O ne? Keulė. Arnai. Avis. Padarom tiborką. Arnai. Ką? Taigi sakiau, dabar žiūrėk, ateik čia, mes pergalį turėsim. Žiūrėk, čia. Tu man gauk šitą sydų dar. Aš tau mestelėjau sydus. Ai, tuos sydus. Tu turi omeny apie geruosius sydus. Geruosius. Gerieji sydai, maladėts. Kas per farmas lievas? Ne, pergalė mūsų. Ne, bet mes čia ilgai nesiruošėm užsibūt, mes... Nes mūsų arklys, mūsų Porsche'as mirs. Mes turim galvot, mes turim greit galvot, labai greitai. Tarkim, dabar jeigu aš sakyčiau, kad aš lietai galvoju, tai tarkim, nebūčiau įsikasęs į žemę ieškot, ko bus sauna, ne? Taip. A, bet aš jau esu įsikazęs, jis normaliai. Kaip, dabar. Rimtai? Nu jo, esu. Meluoj, o man taip, sprintas žinia. Neveikia. Rimtai? Nu, tipo, kaip pasakyti, neveikia, tiesiog jis yra miręs. Ok, nu, fainai žinot, gerai žinot. Aš žinai, su kuo kasu dabar? Žinok, mes turim milijonų sydus, tu gali man duot vieną. Rimtai? Kelis, taigi mes galim užauginti juos. Keičiu, palauk, dabar. Palauk, biškernai, palauk. Gliučina? Ko tai man FPS'as nukryta? Tai gliučina kysia, gerai suvaldau. Ne, palauk, aš iš... Šelėmėlė? Čia iškirt reikės. Ne, viskas normaliai dabar. Nežinau, kartai biški su tai išėjai darys, truputėlį palagina, nu, bet nieko. Gerai, tęsim. Taip, gali man duot mano sydus suknisus? Iš kur šios gau... Aaaa! Durnas daiktas, duok sydus. Žinojau. Žinojai. Imk šitą dar. Imk pikeksą. Pasivė balšoje. Arnai, būk naudingas. Aš esu naudingas, palauk, aš dabar darau tau farmą. Gali duot man tą hau. Fainai? Hau. Ne. Ei, come on, seriously. Taigi kas nori radžių rasti? Aš ar tu? Abu. Mes abu kartu. Eilė raštis. Aš manau, kad mes galim čia padėti vieną. Čia jis turėtų aukti, tada turėtų padėti, tarkim, čia. Irgi turėtų aukti. Pala, parodė kaip čia. Ir čia. Jo, viskas normaliai. Deja, tipo, tam nereikia... Išartos žemės, kad atsirastų tas moliūgas. Taip, tai viskas normaliai, viskas chill. Viskas chill bandytas. Viskas chill. Visada viskas buvo chill. Taip. Nerčiko. Okay, liuks, viskas, mes pergalė. Gerai, aš dar cukranerės nukertu. Faktas, kad cukranerės auga 30-40% greičiau ant smėlio, negu ant žemės. O ne? Mhm. Šiaip tai aš tai girdėjau, kad čia visiškas mitas yra. O tai ne. Ne. Aš pats išbandžiau. O ne? Jep. Matavai laiką? Yes, indeed. Čiūj, kad ne. Kiek mes turėsim išgyventi vienai serijai? Nežinau. Per daug. Nežinau. Gerai, žodžiu, darai, žodžiu. Arnai. Naktis, viskas. Niktas, what naktis. The hell? Va, mums reikia greitai kažką paryti. Mums reikia kažką greitai paryti. Namas? Aš greitai padarau sordus. Nereikia mums tą namą kol kas, pastatysim. Arnai, sordą.
Ir aš turiu dar polybinį dalyką, tai yra kiaušinį. Okay. Fainai. Taip, dabar mums reikia, žinai ką, per, dabar po šitos nakties mums reikia tikriausiai kas įsijau apačiai, ieškot radžio, ne? Panašu. Taip. Tai svarbiausia dabar yra išgyventi naktį, bet tai neįsivaizduoju, kaip su šeideris labai gražiai leidžias mėnulis. Look at that. Look jis šiaip dabar kyla, durniu. Leidžiasi saulė, kyla mėnulis, kaip ir sakiau. Mėnulis, žemė. Arnai, žemė. Arnai. Taip, jau, Arnai. Taip, klausom. Nukirstam medį. Sėkmės. Ar jis man kažką blogo padarė? Galbūt. Ir nukirs šitą medį. Pažiūrėk, koks fainas. Gerai, dabar žinok, mums reikia rimtai jau pradėti daryti, dėl jas tikrai mūsų Porsche'as mirs. Mūsų Porsche'as mirs, jeigu mes su tokiu attitude. Ir tai Arnai turi veiksmų planą, greičiau sakė, Taip. Visų pirma, mes turime nukristi šitus kelis medžius. Tai yra pirmasis pats pirmoji veiksmo dalis. Antroji dalis veiksmo yra nukirsti šitą medį, taipogi. Kadangi nukritau tik vieną, dabar liko antras. Trečiasis veiksmų planas yra visus veiksmus išvardinti. Eilės tvarka? Išvardinti viskas labai greitai. Viską labai greitai, kaip po vaistų reklamos, te, tipo, prašome pastartis su gydytoju arba vaistininku. Ne. Žinai, ten kryperių dafiga. Žiūrėk, čia nėra, žiūrėk, pakilk į viršų. Aha. Aš tavo ekso daviau beje. Jo, aš pasikartauju su jo. Žiūrėk, sįsdoji? Holy shit, sįsdoji? Einam persieit. Ne. Taip. Liudai, taip. Ar būtina? Taip. Nu gal dar ne, o tu kurmi! Spaideris! Mirsiu! Ne! Mirk! Arnai. Taip. Ar neprarasu įtvardas, mes negalim mirti šitoj kovoj ieškodami arklio. Taip, hardcore. O, tai čia, Tai jeigu mes mirsim, tai ir arklys mirs. Nu tai taip, tai mes negalim mirti, Arnai. Sprok šudo gabalę. Tu irgi. Ne, nes sologi čia, Arnai, mūsų. Tai jau sprog. Tai Arnai, tai jau, man. Dar vienas. Gal čia ir kasamės? Jo, kodėlgi ne. Žinai ką, mes kadangi kūlą neradom... Ironas, žiūrėk Ironas. Žinok, mum reiks padėkoti tam kriperiui, jis draugiškas. Šunuolis. Tai kūlą mum reikia, arba padaryk čarkaulą, nežinau. Ne, čarkaulą aš tingiu daryt. Tingiu, gerai. Aš irgi. Gerai, žiūrėk, padarysim tokį prikolą, tiesiog uždengsim visą vandenėlį, kad nebėgtų į štai šią vietą. Arnai. Kažkodėl bėga čia. God damn it. Arnai. Ne, viskas normaliai. Aš toks kasuos, viskas normaliai. O, vanduo parėjo. Žiūrėk, viskas normaliai. Viskas chill. Gerai, okay, Iron, aš kirsiu Ironą, gerai? Gerai. Mums reikia žiauriai maisto. Mes beje kaulų turime, ne? Pas mane vieną kulšelę. Kulšelė. Pas mane trys. O, dar Ironą radau. Fainai. O. Bet mes neturim su ko kepti ją. Yra medis. Yra būtent ginklai. Taip, bet tai... Hangi game'o patarimai. O, kaulą radau ant užduotų. Gerai, mums reikia rimčiausiai pasimti viską. Ai, balok, mes grybų turim. Ai, nu? Iš medžio bliudelės padaryk. Jo, tu sekundę, palauk man. Neimk visų grybų, palik du grybus. Nu, tai tegu auga, jo, žinoma. Jo, viskas normaliai. Ai, that's stupid guy, ne? Ai, jaučiu žmonėm dabar tam sužiūrėti. A, ne? Ne, man tai viskas normaliai. Dėk pragerai. Gerai, aš paimsiu va čia, nukirsiu čia, paliksim čia du ir paimsiu, abiejų po tris paimkim, tarkim. Galim taip padaryt, vo, iškart šviesų pasakyti, viskas normaliai. Torčių turi? Jo, gavau torčių. Rimtai? Gavau, taip. O, look at me, aš pavydas. Aš turiu tau vieną maisto gabalą, nes šiaip daugiau aš neafordinu dabar, nenoriu daugiau tipo naudot grybukų. Neafordini? Neafordinu. Gerai. Taip. Tiesiog... Aš ateinu, lendu į paviršių, Arnai. Gerai, ar man... saugu? Ar saugu pirmą vis dar... pasakyti? Jo, saugu, man atrodo. Gerai, ateik čia. What the fuck? Kas mane ką tik pamašė? Alkis. Ai, nu. Alkis. Ateik. Dus. Imk. O, čia tuščias. Tuščias, Arnai. Kaip pasiūlė. Valgyk, mano draugė, valgyk. Okei, okay, man nesihilina life'ai, jeigu atvirai. A ne? Yeah. O, zombiai, žiūrėk, mes galim gauti zombi flešo. Zombi flešo. Aš nesprintit negaliu, Arnai. Nu, aš jau galiu vyšim, bet aš... Come on. Aš noriu šitą zombi flešo nuimti. Lauk, man reikia... Jie tave užpuolė, ne mane.
A dabar mane žiūri šitas švelis. Tik čia, tik čia. Ne, aš savo padėsiu. Du zombie flash. Mėsa, mėsa, ne. Nebuvo. Nebuvo? Nebuvo. Gerai, žodžiu. Zombis neišmetė mėsos, what? Bet šitas išmetė du, tai viskas normaliai. A ne? Okei, ateik, aš... Gal mes pabandom prisišaukti radžių, o tokį būdų žeką, ne? Taip, padedam šitą čia. Lendam tarp žolės. Lendam tarp žolės. Ir laukim jo. Laukim. Stebim. Už tavęs yra rotten flesh. Pavalgyk, bestebėdamas. Nes stebėjimas labai daug įtakos ima. Gerai, aš žiūriu. Žiūriu. Ar kažkas jį pagriebs. Ar ką... Šelemele. Ateina karvė. Ji gali būti radžis. Gerai, pabandysim gal kitą kartą pagriebti radžį, man atrodo, šiam kartu tiek. Šitas epizodas... Baigis? Baigis. Laikas atsisveikinti? Laikas. O, šitas medis išmetė 4 seplingus, visai? Wow. Tiek testa, man atrodo, naujiena, kad medis išmeta 4 seplingus ir baigiam šitą epizodą, man jo, tai va, tai aišku, žiūrėjau, tikiuosi, jums tai patiko, kitas video bus pas Džegą. Kadangi jis... Džegą, ha! Pasliūda, taip, pasliūda, taip, tai... tęsime kitą kartą. Kitą kartą tęsime paieškų, radžio paieškų, kadangi jis dabar turi mūsų Porsche ir mes bandom jį užmuštą, ne? Mes jį bandom išgelbėti. Porsche, taip, o radžio užmuštą. Taip. Taip, ačiū. Niekada nesumaišyk tokių dalykų. Taip, niekada. Taip, ačiū, žiūrėjau, kad tikiuosi, jums tai patiko ir legendinis atsisveikinimas. Myliu, bučiuoju. Ir iki.